Labas rytas, kaip matėt, eglutės nebėra. Eglutė nurinkta, žmona nurinko, kol aš miegojau. Planavau padaryti tam lapsą tokį nurinkimo, bet tiek to, žmona pasirūpino, tai man mažiau darbo bus. Jums turbūt įdomu, kodėl aš esu su kepure. Todėl, kad aš dar galvos nesiploviau. Dabar yra pusė dviejų, aš neseniai atsikėliau. Dėl to, kad vakar nuėjau miegoti apie ketvirtą, nes už sienos kaimynai tų savojo. Nu. Ir pirmą dieną, ir antrą, ir turbūt ir šiandien turiu tų savos ir poryt. Nu, kai turi tokius kaimynus, nieko nepadarysi, tenka susitaikyti. Taigi, apie ketvirtą nuėjau miegoti, visai neseniai atsikėliau, dėl to dar visas tuštynės, galva neišplauta ir taip toliau. Žodžiu, padarysiu biškį vlogo. Tada eisiu, susitvarkysiu, tada eisim su šeima į lauką. Nes minus vienas, pakankamai gražus oras, jokio vėjo, tai reikia išnaudoti progą. Nes sakė, kad šį mėnesį ir toliau pasirodys tikra žiema, daug sniego, tikrai labai šalta bus, tai gal tada labiau namuose sėdėsiu. O kol kas tai eisim pasivaikščioti. Na, žinoma, reikia visus likusius papuošimus nuimti. Tai čia turiu tokią nesąmonę užsidėjęs. Aš nežinau, iš kur aš ją turiu ir nežinau, kur ją panaudoti. Tai buvau pasidaręs tokią liniją. Na, nežinau, aš kai turiu kažką, tai visada noriu išnaudoti. Viskas, šita girlanda eis miegoti. O, blem, aš ne čia priklijavęs. Šitą girlandą viskas, dar galima nueiti į virtuvę. Ten dar viena girlanda kabo. Jo, skalbimo mašina dirba, tai tikiuosi labai neužgoš mano pokalbio. Ir štai turim tokią girlandą per visą langą. Ir kas įdomiausia, kad šiemet mes sužinojom, kad ši girlanda įsijungia ir išsijungia automatiškai. Nors realiai čia nėra jokio mygtuko, kad nustatyti laiką ar panašiai, tiesiog į vidų įdeda baterijos. Jokio užrašymo, kad čia kažkoks būtų automatinis reikalas, bet prikolas, kad kažkurio paros metu tik pradėjus temti jos įsijungia ir ryte, kai atsikeliam, jos jau būna išsijungusios. Tai vat nežinau, kaip čia pagal ką nustatyta, bet principas yra tos, kad jos automatinės yra pasirodo. Pernai, kai deginom, tai nepastebėjau to, nes pats įjunginėjau ir pats išjunginėjau. O čia iškirpčiau. Baigėsi šventės, vėl prie darbų grįšim. Nieko nepadarysi. Tuos gyvenimas. Kaip sakant, 12 mėnesių ryb ir 4 dienos šventi. Viskas, girliandos nurinktos. Pagrindinis darbas baigtas. Aš su termo rūbais, tarp kitko, gavau dovanų, tai užsidėjau. Dar nebuvau užsidėjęs, tai sakau, reikia pasižiūrėt, kaip, kas, biškį pajudėjau ir jau karšta, reiškia, veikia. Ir dar vienas dalykas, dėl ko šitie termo rūbai man bus gerai, bet apie tai šiandien nešnekėsiu. Pašnekėsiu turbūt, nežinau, rytoj ar poryt, matysim. O šiandien noriu pašnekėti apie vieną dalyką, apie visą gerą, kaip aš ruošiausi šitam projektui, ką ta prasme aš norėjau nusipirkti, ką nusipirkau, ko nespėjau, na, visą eigą. Taigi vėlgi mesiu kompo ekraną į kažkur čia arba čia, nežinau, žiūrėsiu. Ir parodysiu, ką aš norėjau, ką nusipirkti, ką aš jau nusipirkau, kodėl ir panašiai. Na, pasine, kaip aš ruošiausi šitam projektui. Ok, video parodysim čia, uždengtą mano baisų balkoną, kuris yra kaip ir sandėlis, o ne balkonas. Taigi, pam, ok. Pirmiausia, ką aš norėjau įsigyti, bet dar negavau, užsisakinėjau lapkritį. Ir per visą lapkritį, per visą gruodį ir va jau sausis prasidėjo, aš vis dar jo negavau. Nu, aš suprantu, šventės, AliExpress'as apkrautas, jo tarp kitko iš AliExpress'o užsisakinėjo, nes kaip ir dauguma lietuvių turbūt yra viena mėgstamiausių, pigiausių vietų, kur pirkti internete visokių šmutkės, nu, menkniekius, ne, nes rimtų dalykų ten tikrai nepirku. Tai va, tai aš buvau užsisakęs tokį kaip ir kalendorių, sakykim, tokį ar ne didelį, kad
kad žymėtis, kad nepasimesti tarp dienų, kad tam užsibraukti gal ar kažką tokio, kad tam, pavyzdžiui, baigėsi viena diena, atranda, kad lengviau būtų eiti per metus ir matyti vizualiai, kiek dar liko dienų ir kiek jau pereita. Bet dėja, šito daikto negavau, tai pasidariau pats, tiesiog baltas lapas, langeliai su datom ir viskas. Tokia simple pasidariau. Užsikabinsiu aš jį, na ir seksiu. Jeigu ateis šitas iš AliExpress, tada sukeisiu, ne? Su to, taip visam, užsikabinsiu šitą normalų vietoj to, kurį pats pasidariau. O jeigu visgi bus taip, kad taip ir nepasieks šis kalendorius manęs, tai ir pabaigsiu tada metu su savo to kalendoriu, kurį susipaišiau. Kitas dalykas, aš filmuosiu savo telefonu, kai kokių kamerų panašiai nepirkau, nes, come on, aš net nežinau, kiek aš tęsiu, ar aš visus metus iškesiu su šito projektu, tai būtų nelogiškai investuoti 1000 ar daugiau eurų, kad, sakykim, pradėti kažkokį projektą, apie kurio pabaiga yra miglota, tai filmuosiu su telefonu, man atrodo, garsas geras, taps negirdit mane, vaizdas pakankamai geras, 4K, tai nėra taip blogai. Netgi skaičiau labai gerai ir tik tais vienas dalykas, ko man reikia, aš dabar iš žmonos turiu pasiskolinęs tokį dalyką, kai eini ir šnikiai, bet jisai turi vieną minusą, kad jisai yra stacionarus, tai reiškia, kad aš save pafilmuoju, bet jeigu aš noriu pastatyti kamerą kaip dabar, aš turiu iš čia išsimautinti telefoną ir įmautinti į stovą. Aš vat, jeigu pažiūrėsite ekranus, esu užsisakęs du stovus, kad juos galima būtų užmautinti, tarsi atidaryti ir pastatyti, arba uždaryti kojėlės ir nešiotis kaip šitą lasdą. Tai vat, užsisakiau tokį ir tokį. Ir aš užsisakinėjau, kad būtų su trumpu galu, nes kai yra ilgas galas ir, pavyzdžiui, tu už apačios laikai, tai labai jaučiasi, nu, toksai plaukėjimas, ne, ir nėra tokio smooth video. Va, prieš tai filmau turbūt kalibdysiu video, aš tą pastebėsiu, galbūt stabilizatorių dėsiu, nežinau, žiūrėsiu. O kai jie trumpos, tai tu tvirtai laikai ir nėra to tokio wobbling. Aišku, tarp vieno ar kito, kodėl aš du užsakiau, šitas yra pliusas dėl to, kad jo kojelės lankstosi ir iš esmės galima kažkur pritvirtinti prie turėklo ar panašiai. O kitas, kuom jis gerai, nes jo kojelės išsitėsi šiek tiek, ar ne, tai reiškia, biški aukščiau bus nuo stalo ir bus geriau filmuoti ne iš apačios, o daugmaž akių lygyje, jeigu sėdi prie stalo. Ir vieno ar kito reiktų, bet nei vieno, nei kito vis dar negavau, tai naudoju šitą žmonos ir savo seną stovą. Mano senas stovas tvarkosi kuo puikiausiai, bet jau nešiotis jo nepatogu, nes jisai gan didelis ir realiai va taip apiemus reiktų nešiotis su savim. Nu, man reikia tokio griozdą nešiotis, tai kol kas dirbu per daug dalykus. Tai va atsakiau, jeigu per sausį negausiu nei vieno, nei kito stovo, tai pirksiu iš Lietuvos. Aišku, čia 2 eurai, tai tik tai kainuoja lygiai toksai pas Lietuvoje 10 eurų. Va, jim ir skirtumas. Nu, bet ką padarysim, nes reikia tikrai, nu, vieną mėnesį pakintėsiu tarp dviejų, bet jeigu per šitą mėnesį per sausį aš negaunu nei vieną, nei kitą stovą arba laikiklio, aš nežinau, kaip jos tripodai, nežinau, kaip lietuviškai, trikojai, jo, trikojai. Jeigu nei vieną, nei kitą trikojai negausiu, vėliau nusipirku Lietuvoj ir, nu, jeigu ateisiu vėliau, tai turėsiu, jeigu sulaužyčiau ar kažkas tokio. Sugalvosiu, kur jas panaudoti. Tai yra 3 dalykai, kurių dar negavau ir tikiuosi gauti per sausį. Na, kas liečia kalendorių per likusius metus. Ir viskas turbūt, tai tiek. Na, o kol kas einu susitvarkyti visas. Ir tada eisim į lauką. Vaikas dabar mėga, vaikas pabus, eisim į lauką biškiai pasivaikščioti. Pues, kol nepabėgau, tas dalykas, apie kurį aš sakiau, kurį aš pats pasidariau, aš jį atsispausdinau, bet aš jo dar net nebuvau atidaręs pasižiūrėti, kaip atrodo tas mano žemėlapis, kalendorius, per kurį aš keliausiu visus metus. Tai galim pasižiūrėti kartu. Štai toks dalykas, visos dienos ir apačioje dar pasidariau langelius užrašams. Tik dabar nežinau, kurį kabinti reikės. Labai triukšmingas popierius.
nežinau, kurį kabinsiu, galbūt ten, kur stovėjo glūtė, tai už glūtės, bet minusas tas, kad jeigu aš ištemsiu metus ir kitais, šiais metais, atsiprašau, metų pabaigoj vėl statysime eglutę, tai eglutė uždengs šitą kalendorių ir aš gruodžio mėnesį jau kaip ir nebepasieksiu užbraukinėti. Variantas ant lango kabinti, bet tada irgi blogai, nes kai švies saulė vasarą, tai uždengs šviesą ir bus tamsų kambarį, nes aš jau buvau dronų tokį didelį plakatą paskabinęs ir jo, buvo pakankamai tamsų kambarį. Virš žmonos stalo kabinti, tada nežinau, kaip žmona reaguos, nu žodžiu, nežinau. Dar nesugalvojau, bet šiandien būtinai pakabinsiu, kai sugalvosiu kur. Realiai galėčiau iš savo kompo stalo pakabinti, bet čia jau kabo vienas dalykas. Tai tarp radiatorių ir šito plakato tikrai netilps, nes mano kalendorius yra daug didesnis negu vietos turiu ant sienos. Nebent perkabinti šitą dalyką kažkur kitur ir tada čia kabinti, bet vėlgi man pasiekti per visą mano darbo stalą braukyti irgi nebus patogu, nors jeigu šitoje vietoje pasikabinti, tai gal ir būtų patogu. Aš jį planuoju čia, va, kur yra eglė, tai gerai, kur baigėsi plakatas, čia pasikabinau tokį didžiulį ir viskas ok, bet kai stovės eglė, tada bus ne kažką. Tada bus blogai, nes eglė man trukdys braukyti dienas. Taigi, geras ir įdomus klausimas, ką man daryti. Na, bet aš jį išspręsiu ir parodysiu jums vakare. Taigi, viskas, einu tvarkytis ir į lauką. Sugalvoju, visgi kabinsiu virš kompo, tą geltoną plakatėlį nuimu ir vietojo uždėsiu būtent tą didį mano pasidarytą kalendorių. Ir, o tą geltoną galbūt kažkur šalia priklijuosiu, na žiūrėsiu. Nu, geltonas nuklijuotas, ant sienas jo nebėra, vietojo eis mano plakatas. Ir tarp kitko radau tą plakatą. Kurį, sakiau, buvo ant lango. Na, jis jums atrodė štai taip. Tokį dydžio plakatas, kuris kabėjo ant lango ir, kaip sakiau, užtemdė saulę ir kambarį buvo tamsų. Todėl tikrai nieko nekabinsiu ant lango vėl, o kabinsiu virš kompo. Dar toks pastebėjimas, kai nebėra glūtės, labai didelis aidas namie, tai dabar šnekėti yra dar baisiau, nes girdžiu savo aidą beveik. Nežinau, turbūt reikia baldų daugiau šitam kambarį, nors ir taip visas užgrūstas jau, tai... Na, nežinau, reikės gal tėliau šnekėti, nes jau vakaras, jau po 9, tai pakabinau plakatą, baigiu vlogą ir einu ką nors veikti. Gal kaip filmą užsimėsiu, nežinau, pasižiūrėti prieš miegą. Taigi, klijuojam plakatą. Na ir pabandom pažiūrėti rezultatą. Babam! Darbo vieta. Mano visi tikslai ir mano didžiausias projektas per visą gyvenimą. Taigi, mes turim visus mėnesius, nuo sausio iki gruodžio, visas dienas. Na, pagal mėnesį, aišku, nes vasaris turės 29 dienas, ilgiausias vasaris metuose. Nu, kiek metų būna ir šiais metais būtent vasaris turi daugiausiai dienų. Nes vasaris 30 niekad neturi, turi 29 arba 28. Ir kažkokia vieta užrašams, čia galbūt pasibraukt kažkurią datą, kad kažką turėsiu nufilmuot. Ir čia vieta galbūt, ne, aš nežinau, aš ją palikau su mintim, kad galbūt klijuosiu ją ką nors. Dar nesugalvau ką, bet
na, galbūt kažkur dalyvausiu ar ką, ir gausiu kokį nors lipduką, gausiu kažkokį bukletą ar kažką iškirpsiu, nu, žodžiu, tokia kaip atmintinės lentelė bus mažytė. Tai vat, turim štai abudu dalykus. Ai, tarp kitko, kas čia per velnės, tai šiandien aš jau nebepapasakosiu, bet papasakosiu rytoj, kas čia per velnės ir kas čia priklijuota tiek daug. Taigi, tarp kitko, mano geras, mano 4K kamerytė ir čia buvo mano telefonas šitas, kurio dabar filmuoju. Na, reikėjo kažkaip įsiamžinti, ar ne? Taigi, dėkui jums, kad žiūrite ir susitiksim rytoj. Čiau.